Žėlis, žėlis. Tuja gražiausia. Kiemas užversas medžiais, kad nieks neįvažiuotų. Gražus saulėtas rytas, va žmonės gyveno prie kelių. Mat, toliau didžiuliai ūkiniai pastatai, mūriniai. Žmonės ruošiasi gyventi, stengiasi, ūkininkavo. Kabinusi tą gyvenimą, kiek galėtum, gražiausią klėtelę. Gyvenk ir norėk. Matai, ponas Landsbergė, tu sugriovei ne kolūkius, tu sugriovei Lietuvos kaimą. Ir dar tavo valstybinės lengvatos. Esi didžiausias nenaudėlis visai šaliai. Tad nebegyvenk. Jūs tik pažiūrėkit, va. Trifazė ateina, džiuliai ūkiniai pastai. Traktoriuką, gyvenk, norėk, džiaukis gyvenimą. Bet va, politika. Suknista nedorėlių politika, kad visus lietuvius išvaryt iš Lietuvos ir paskui susigrobtą Lietuvą. Be ką? Tikimas smūgių nešikštėjo. Koks nuostabus kelias. Po kairė upelis, upė, o po dešinė miškas. Ko gero, niekur taip arti upės nėra kelio ir miško. Yra dar ir gyvenum namė. Šventai darbūtis tavo bežiūrėčiai. Vilkukai ant kelių. Mes? Antra. Trečias. Ketvirtas. Penktas. Mum tenai. Šįryt pro čia pravažiavo tik vieną mašiną. Tai yra tobuli piligrimų keliai. Čia, kaip matote, praėjęs Lietuvos miškų genocidas. Tie būna užlygintas kiekvienas kalnelis, užpilta kiekviena dauba. Matot, piligrimų kelią paruošė. Šventam rašte pasakyta, kvailys tarė, nėra dievo. Tai reiškia, ateistai yra kvailiai. Taip šventam rašte parašyta, nors aš taip ir nesakau. Bet tas, kuris perskaitė šventą raštą,
Bibliją ir tas, kuris perskaitė Evangeliją ir po to tvirtintų, kad Dievo nėra, tokio aš dar nesutikau. O jūs ar sutikote tokį, kuris sakytų, aš perskaičiau Bibliją ir tenai neradau Dievo? Ne, aš sutikau tik tokių, kurie perskaitė Bibliją, norėdami paneigti Dievą. Ir sušuko, o Dieve, tu tikrai esi. Važiavo Grederis ir išrausė didelį akmenį. Va, žinot, ką aš padarysiu? Aš jį nuridensiu nuo kelio Dievo garbė. Jūs tik pažiūrėkit, koks gražus akmenukas. Nuplovė ir padėjo ant kito akmenuko. Kur skurdas, ten ir Sosnovskio barštynas. Koks ąžuolas, bet jis jau miręs. Dega lauželis, ta upelis tas pats, toliau Latvijai kitoj pusėj. Štai, atsivežiai namuką, pasistatėjai, įsirinkė aikštelę ir gyvenk. Matot, toliau buvę grįvėsiai, o šia žmogus puikiai savo kūrėsi. Jam nereik užsienio, jam nereik nieko. Jis, matot, pirmą įkėlė inkilėlį į obelį, kad paukštelė jam čiulbėtų. Pasigau žuvies. Gal paskaitys šventą raštą? Jūs tik pažvelkit, kokie gražus beržai, koks beržinas. O čia neūkiškumo pavyzdės. Šitokie beržai nupjauti ir supuva. Va, viskas. Šitų gražių kelių, kol vainu, pravažiavo tik Grederis ir ne viena mašina. Tai reiškia tobulas piligrimų kelias. Įdomu, kas sugebėjo surišti į mazgą šitą eglę. Tik tai Dievas taip sugeba. Žmonės užsikonservavo savo namus, užkaliu užbarikadavo duris ir lauks geresnių laikų, kurie ateis Lietuvoje. Šis kapelis prižiūrimas. Nu, miškai baigėsi, girios baigėsi, keliaujam jau link Vietkų.
kuri bažnyčia katalikų. Šita ar šita? Nu, pamatysim, nuėsim pamatysim. Galima ir tokią konstrukciją į vandenį semt panaudoti sverto principą. Čia pro kvietkus teka ta pati upė, pasileidai pasroviui ir nereikia, tave nuneša srovė greitai. Tokio dalyko jūs dar nematėte. Bičių aulys prie daugia bučių, jūs tik pažiūrėkite. Ir atėjom. Gandrai galinėje su vėjo. Jūs pažiūrėkit, kur tik jie įsikūrė. Ant kamino. O čia ir bažnyčia. O čia varpinė. Ohoho, kokia varpinė. Čia iškeltas šventasis ant stogo. O, kokia bažnyčia, kokia kompozicija. Jūs tik pažiūrėkite, kaip gražu. Šiai skulptūrai restauratoriaus reikėtų. Žinot, kino čia ženklas? X komisaro biuras. Ar tai dievo ženklas? Ne. Tai saugos tarnybos. Pasaulietinis privačias. O čia varpinė gražuolė. O. Ten varpai automatizacijai labai įdomi padaryta. Didžiulis variklis sukas ir kulokėlė jungiklė. Ir ten toks elektromagnesas mušai tos varpas. O čia už kelių kita pusė. Matot, mažai kas čia begyvena. Vegetacija. O ten tikriausiai mokykla. Ten matyt dar egzistuoja, veikia viskas. Konservacija. Konservacija. Lietuvos erozija. Ypatingai svarbi detalė, kad piligrimam netoli bažnyčios būtų va toks namelis. Atidarytas, neužrakintas. O čia ventiliacinis angos, sporto salė. Nebėr vaikų, nebėr jaunimo. Visi įsilakstė, niekam nieko nebereik. Nes šeima, tėvystė, motinystė Lietuvai dabar yra tuščia vieta. Todėl ir bėga žmonės, nes nori auginti savo vaikus. Kas yra Marija iš didžiosios raidės? Tai paminklas motinai su kūdikiu. Tai paminklas motinystė. Nu va, nuo bažnyčios mes vėl grįžtam truputį atgal, nes reik pereiti per tiltą į dešinę. Čia yra ir daugiau aukščių negyvenamų, kada Lietuvoj šimtai benamių.
Лайда. Мелиорацијас реставрује, бит ваш мога рек. Стога посекејаш. Почеја пенигелу никс не дода. Рек почам крпши. Шите гражу сбержали малко. Оче комплексе. Тај посежури. И тоас. Ир присимени Евангелија. Kurie kalbama apie tai, kad netilpo gerybės į aruodus, reikėjo naujų klonų. Ir tada Dievas tarė, kvaily, dar šiąnakt bus pareikalauta tavo gyvybė. Nekraukite savo turtų žemėje, kur kandys suėda, rūdys surūdyja, o kraukite savo lapus danguje. Sunku patekti turtuoliu į dangaus karalystę. Europa investuoja į kaimo vietovės. Mums suk tenai, kur ta mašinytė. Na štai jau ir miškas, vėjas nebeužpučia. Šiuo siaurų keliu keliausime į Suvainiškius tiesiai. O taip atrodo mūsų miškai. Lieka keli kamienai. Palieka galbūt ir sveika pušė, bet viena nepripratusi nelinguota vėjų, ima iškart ir nulūžta. Ir nebėra stiklinės eglės. Iš viso šito kvartalo atžymėtos buvo tik kelias pušelės, eglelės. Viena nulūžo, o čia paminklą miško kirtėjai savo pasistatė. Pažiūrėkit, koks obeliskas. Tik žvaigždės betrūksta. Miške žibutė žydė. Ir kiek jų čia dar daug. Šitokie paprasti keleliai per miškus, per laukus patys geriausi piligrimo. Dar kartą mano žodžių teisingumą patvirtina šį eglę nuvirtusi ant kelio. Matot, palikau vienišą eglelę ir vėjas ją nulaužė. Nepratęs medis, vienas augti negali. Stipresnis vėjas ir lūžta. Kalnai kelmuoti, pakalnės nuplikė. Kas jūsų grūžiai senobiniai tikė, viskas prapuolė tik ant laukų pliko, kelias, pušelės, apykreivis liko. Sutartinė žymėjime, kurių nepjaut medelių. Taip suprantu, va šitą gražuolę pušį palikti sėklai galima. O dabar pažiūrėkime šį čia, kokį stebuklą miškininkai žymėjo, kad nenupjaut. Matot, atžymėta šitas supuvęs, sukriošęs, sausuolis medis. Nori nepasityčiojimą. Tikriausiai tokiu būdu miškininkai save įsiamžina, paminklų savo pasistato, vat iš tokių medžių, kaip jie gerai dirba. Jūs tik pažvelgit, kaip jie kruopščiai darbuojas. Matot, kiek dar visko lieka ir viskas palikta supūt, sutrūnyt.
tai pažvelgi, ką vokiečiai vadina das ist Arbeit Kultur, o žemaitė taip sakė, kapšėk te palik. Ir štai mūsų siauras miško takelis, kelelis, pavirsta į normalų žvyro takelį. Tikriausiai tai jau kitas rajonas, nes čia važiuoja čia tik tai kas? Miškininkė, miško darbuotojai. Jūs tik pažvelkit, koks beržų grožis. Kas pamėtėt, bet labai jau gražiai tviska saulė. Čia valymas miško, o tenai verslai. Gražus rastai. Nu, mūsų kelias eina toliau. Kiekvieną dieną vis didesnį lapelį. Retai kur be pamatysi tokius sūrius gražius baržus. Nu, čia Sosnovskio barščiai, už mus didesnė pikžolė. Nuodinga, bjauri, sunkiai išnaikinama. O čia tai darbuojas, juda krūtai eina neša, pavasaris, reiks atvirtinti, kas iš pažymos apgadinti. Žinot, kas čia yra? Sosnovskio menora. Šitą grafiką galima išvysti tik pavasarį. O mūsų kelias ten. Poilsio vieta.
kelmai, kelmeliai. O žinote, prie socializmo juos raudavo, išraudavo gražiai, žmonės parsivilkdavo į namus, nu ir prakaituodavo, kol juos suskaldydavo. Mano tėvas pats dirbo su staliniesu, užsidėdavo kelmarovę tokį su pirštais, nu ir brusgėdavo po tos brusginus. Medžiotojų strimenkis. Čia viskas dėl suknisos politikos. Jeigu negina savo vyriausybę rinkų savo tautos, štai kas gauna. Suksim į dešinę. Kaip gerai, kad esam. Žmogus pasiklydo su fūra. Turėjom žemėlapį. Negaliu suprasti, kai firmos negali navigacijos vairuotojom nupirkti. Kuras gadinas, visai protų neturi. Šitas medis greitai grius pats, jeigu jo nenupjaus. Supuvęs visas. Čia prasideda išnykęs Ratkūnų kaimas. Greitai ir visi kaimai taip išnyks, kaip ir šitas. Reikės irgi atminimo akmenį statyti. Kas ten nužudyti miškai. Nu va, štai ir mes ateinam, čia tik gėlyčių betrūksta, čia bažnytėlė jau. Būdingas brožas, ištuštėjusios gatvės,
pamiršti namai. Gal ir gerai, kad tas baras uždarytas. Ir taip, kai man prasigirė. O vieną sveikintą, tai pakopyksi dabar. Geras, nepač geras. Jūs tik pažiūrėkit, kokie jį graži. O čia pažvelgit Mariją, gražiai nudažytą, atviskantį. Kažką tai sako. Skelbimo lenta. Ar mudu pašaukti santokai? Su Vainičko švento paštalo Jokūbo bažnyčia. Ne tai eilėraščiai su Vainičkai. Jūs tik pažiūrėkite. Čia antroji bažnyčios pusė galas. Matot, viskas kaip priklauso. Kryžius su Dievo kančia saugo kunigą, aukojant šventas mišes ir piktosios dvasios buliu. Koks jis senas šitas kryžius. Amžinatilsi daug mirusio viešpatie ir amžinoju šio suimti šviečiu. Tegu ilsis ramybėje. Atėjo laikas, kad mokyklos pritaikomos bendruomenė, nebėra vaikų, nebėra ateities Lietuvą. Ir dar tos pačios narvagai grobė. Ot kokia Europa. Paseno, abortai, abortai, abortai. Ir nebėra kam bedirbti. Reikia imigrantus vaikus grobė. Negyvenamas. Irgi negyvenamas. Garbinam tave viešpatie, Jėzau Kristau, ir šlovinam tave, kad šventųjų kryžiumi atpirkai pasaulį. Pasigailėk mūsų viešpatie, pasigailėk mūsų. Geriausi namai, tik gyvenk ir norėk, stovi tušti. Šitie tikrai nemigros nam, kaip gražiai susitvarkė. Čia tie statelė, sukim į kairę, pabandysim nuėti per miškus, mažais, mažais takelės, piligrimų takais.
likimas smūgių nešykštėjo. Ištuštėjo mūsų karma, aparti arimais. Ir atsintė draugus. Oho, kokie riduliai prie kelių. Matot jau saulėlę vakaro. Pralaimėjo. Šuniukas vasarą. Nu va, dabar einam iš kvot nakvynė vienas. Gražu. Nuodėmių sunkių. Čia tikrai matos, kad slinko ledynai.